Sveiki, jūs paskambinote į Pildyk aptarnavimo centrą. Pokalbiai užsienyje. Spauskite vienetą. Jeigu norite patikrinti savo numerio galiojimo laiką, spauskite. Ech, tas Artūras, kaip ir pildė sąskaitą savo čekiais, tai ir iki šiol pildo. O jeigu jūs norite sutaupyti laiko ir nebūti tokiems kaip Artūrėlis, tai tiesiog atsiųskit Pildyk programėlę. Lengvai ir greitai galėsite pasipildyti sąskaitą. Jūs galite patikrinti sąskaitas likutį, užsakyti papildomų paslaugų. Ir beje, pamiršau paminėti, kad šią programą gali naudotis tiek iOS naudotojai, tiek Android. Pildyk programėlės privalumai, spauskite 31. Meniu po polsku, klikni 32. Sveiki atvykę į paros testą, kadangi praeitas video jums labai patiko, tai nusprendėm nufilmuoti antrą dalį. Su manim, kaip visada, ko dažniau, to dažniau. Su manim, kaip visą laiką, ko toliau, to dažniau, Silvija. Ir aš, Artūras. Tai nieko nelaukiant, galim pradėti šiaip, ne? Taip, šitas bus lengvas. Mano du mėgstamiausi maisto produktai. Net du? Gerai, o koks antras? Antras. Bet čia sveikas maistas? Taip, to aš nesveiko ir nevalgau. Jo, tiksliai, daugiems mokslininkiems žodžių. Bet pažiūrėsim, kaip dabar spartosi. Ha! O! Lašyšio avokadas. O tu ką čia nupišai? Avokadą? Ne, čia kiaušinis. O kodėl aš kiaušinį nupišau? Privo čia kiaušinis. Čia kaip visada tavo nepastabumas, ja. Išsiblaškimas. Čia klasik Artūras, taip sakant. Kur vidutiniškai išleidžiu daugiausiai pinigų per mėnesį? Hop. Sad story, bro. Du dalykai. A ir vėl du. Tu kažkaip nepagal taisyklės žaidi. Normaliai. Žodžiu, du dalykai, dėl kurių aš verkiau prieš vestuvės, bet susiję su mano išvaizda. Easy, easy. Pala, buvo kažkas dar. Dėl ko tu... Manikiūras. Šukosina, kodėl šukosina, ašgi neverkiu dėl šukosina. Žodžiu, buvo taip, kad aš nuėjau pas manikiūrininkę, galbūt neskelbsiu salono, bet dieną prieš vestuvės ir jinai man padarė ant tiek žiauriai, kad net Artūras savo neprofesionalo akim pažiūrėjo ir pasakė, siaubas. Vai, pastovi čia kažkoks ilgas plaukelis. Ai! Mano mėgstamiausi ledai, bet parašyti ne tik pavadinimą, bet ir skonį. Trys. Du, vienas. Ko labiausiai nemėgstu daryti sporto salėj? Ko tu labiausiai nemėgstu daryti sporto salėj? Mhm. Sportuot. Bam. Bet pilvuką tai reikia šiek tiek atsikratyti. Ne, reikia, čia six pack'as. Kaip man patinka, kai mane vadini, ir kaip nemėgstu, kai mane vadini? Čia du klausimai. Vienas. Nu šiaip pirmas gerai, pirmas. Galima užskaičiuoti. Ne šiaip užskaičiuojam, nes man patinka, kai jis mane Silvuką vadina, bet man nepatinka, kai jis mane vadina Silvija. Silvija. Nes man kodėl nepatinka, kai jis mane vadina Silvija, nes jisai visada mane vadina Silvija, kai supyksta. Kai jam kažkas nepatinka, jis tada, nu Silvija, ir man to net man nepatinka. Bet šiaip jisai mane visada Silvučak arba Silvuk vadina. Ką aš to padavnoju per 17 metų kalėdas? A, alkų nepatrauk. A, nes 18-ais nieko nepadovanoji. Čia tu į pomidorą labiau panašus, negu į žiedą. Dėl ko dažniausiai pykstu ant tavęs? Čia reikia daug rašyti. Vienas dalykas, dėl ko dažniausiai. Dažniausiai? Kad dabar šiai daug darbo. Dėl ko eina? Išmėtau kojines visur. Bet čia neteisingas atsakymas, nes aš nepykstu dėl to, kad tu išmėtai kojines. Aš tave baru, bet aš nerealiai nesupykstu. O dėl to, kad tu daug dirbi ir man mažai dėmesio skiri, va čia tada jau pykstu. Skirtumą supranti? Suprantu. Kokių namų ruošos dalykus nekenčiu labiausiai? Indai visus. Dabar reikės tau pagalvoti. Nemėgstu šitą daryti. Kokio tipo saldumynų aš niekada nemėgau. Nu, su kokiu apskritai saldumynų aš nevalgau ir niekada su... Iš kur aš galiu žinot? Baig tu tokius klausimus turi. Iš kur aš galiu žinot? Tu bent kartą užsiminėjai apie tai? Tu turėtum pastebėti per 7 metus. Eik tu savo, ką žinau? Nu, nieko neparašiai. Parašiau. Neparašiai, parodik. Nes nežinau. Nu, paspėliok. Gubliu.
jeigu nepatingėsi, tai gali ir atspėti. Ne, jeigu iš vis belė ką rašysi, tada atspėsiu. Būdamas kokioje klasėje pradėjo lankyti futbolą? Ai, tu jau parašiai? Jo. Aš parašiau tas pats, nežinau, sėdė galvoje. Kiek gali būti paklaidas? 2 metai. Uuu, beveik. Tai viskas. Viskas? Mhm. Tai ką, ačiū draugeliai žiūrėjo šitą video, tikėkime jums patiko, jeigu patiko spauskite laiką. Su jumis buvome mes, Silvia ir aš, Artūras. O trumpai tariant, Stimo Media šeima. Kaip Talžūnas sakė, Silvia Stimo Medinimė. Stimo Medinimė. Tai ką, iki kito karto.